Jeigu žiūrit mus, reiškia, turit gerą skonį. Ką tu pasiėmė iš šito projekto? Tai davė geriausius draugus, tai davė pačius geriausius prisiminimus, tai tikrai ir dabar netgi atėjus čia ir esant šitoje patalpoje sugrįžta patys gražiausi prisiminimai. Ką tu palinkėtum kitiem dalyviams, kurie dabar jaudinasi, tu vis tiek jau esi šitą patyręs ir ką jiems daryti, ko nedaryti ir ko palinkėtum jiems? Pagrindinis dalykas, jog nėra taip baisu, kaip gali atrodyti iš tikrųjų. Atrodo baisu, ne? Atrodo labai baisu. Vien tos kėdės jau labai gasina, bet užlipus ten ant scenos, tai nėra taip baisu. Nes tu žinai, ką tau reikia padaryti. Tarki, tu tai darai, jeigu tu myli tai, ką tu darai, tai tada pasisekimui nėra galimybės pasisekimo. Kiekvienas etapas, kiekvienas dalyvavimas, kiekvienas pasirodymas buvo labai mielas širdžiai, aš visada buvau labai patenkinta tuo, bandžiau stengtis padaryti, žinoma, ir geresnius pasirodymus. Ką turėčiau taisyti, tai kad viską žiūrėti labiau chill, ramiai, pasimėgauti viskuo, kiekvienu pasirodymu, viskas labai smagu, nes komanda puikiai, kompanionai visi dalyviai, viskas puikiai, mokytai faini. Tai nežinau, Lietuvos balsas buvo viena gražiausia muzikinių kelionių, kurias turbūt norėčiau pakartoti dar. Ir kiekvienam iš dainininkų, muzikantų, kurie iš tikrųjų nori dainuoti, siūlau sudalyvauti Lietuvos balse. Tu dabar jau kitam sezone, bet reikia. Ką pasakytum tam žmogui, kuris, aš bijojau, dėl to neužpildžiau, nespėjau ir panašiai? Man iš tikrųjų nebuvo taip, kad aš bijojau. Aš tik taip pamačiau iš tikrųjų, kad buvo jau pradėtos tos anketmetros, kad išleido, kad galima pildyti anketą. Ir aš iš karto tą pačią dieną užpildžiau, nes aš to iš tikrųjų labai ilgai laukiau. Reikia laukti metus laiko, kad atsirastų ir vėl iš naujo balsas. Tai vat nežinau, o dėl to bijojimo, tas savo baimės reikia perlipti. Ir niekas už tave to nepadarys, reikia pačiam. Taip, teisingai. Aišku, būna tokių atvejų, kad oi, ten užpildė mama, draugai, tėtis ar ten vaikinas, bet tai jeigu tu bijai, tai galbūt yra šiek tiek tokia abejonė, bet aš manau, kad dauguma dainininkų, turbūt beveik visi nori sudalyvauti tokiam projekte. Ką tik buvau fake dalyvis. Ir eina savo, ką tik patirti vėl, tą visą emociją yra kažkas tokio, iš tikrųjų. Šiaip, aš nesitikėjau, kad atsisuks per pirmas sekundės. Donatas, Inga, mes jais labiausiai draugavom, labiausiai bendravom, bet tai reiškia, kad nebuvau tik tas dalyvis, galbūt kuris ėjo, praėjo, nubėgo, bet galbūt reiškia, kažką palikau. Nu ir Donatas pagyrė mano į aprangą. Tai čia iš stilingiausio vyro Lietuvos. Gauti tokį komplimentą yra tikrai labai labai malonu. Bet tikrai jaučios nerealiai. Jaučios kaip vėl, ką tik vėl praėjęs ir vėl viskas prasidėtų. Bet aš labai labai linkiu sėkmės kitiems dalyviams, nes aš manau, kad jie tikrai ne ką prasidėsiniai buvo praeitais metais. Sveiki. Kaip jautiesi? Iš tikrųjų labai gerai. O bijai? O jums nesimatė, iš tikrųjų labai jaudinusi. Čia yra profesionali komanda ir aš net nežinau, ką pasakyti. Iš tikrųjų prakaitas muša, aš nežinau.